O tai dabartis, tu man pasakyk, ar yra kokių nors neigiamų SEO pavyzdžių, kur geriau galbūt nebūtų ar neatsirasti? Kur dar aš būna gelbėję, žmonės sako, aš ten kažkada praeitį prisidirbau, ar galima kažką pozityvaus parašyti. Tai čia tokia SEO dalis, padaryk mane nematomu. Iš esmės, tai dar SEO visi galvoja, kad reklama čia vien tik tai, o SEO dar gali ir paslėpti blogybę. Kai kokį 3-4 puslapį nustum. Tai čia dar šitą mes panaudojimo būdą. Sako, aš jau nusikaltau ten prieš 10 metų, vadinkim, ir apie mane kalba. Ir SEO gali padėti būti pamirštam arba parodytam iš kitos pusės, iš gerosios pusės. Galbūt tu jau esi kažkoks mecenatas, o prisimena tik blogybės. Tai SEO gali padėti ir būti matomu gražiai turbūt. Ir nepamiršti, nesupykti su SEO specialistais, negali ir blogąją pusę tavo parodyti, kurios nėra. Tai ne tik žiniasklaida gali parašyti. Tikimės, kad šis marketingo legendų epizodas suteikė jums vertingų įžvalgų ir naujų minčių.